Nu, Captain Zack, gera pradžia pusė darbo. Ruošiamės šiandien jau antradienis. Vakar Krantz negalėjo atvažiauti, šiandien tas, kur turėjo atvažiauti, vėl lygtais negalėjo atvažiauti. Tai rada, kaip sak, žmogus skaito kraną, bet trumpiesni. Tai reiks biškį pavargti, turbūt su tom santvarom, kol čia visur susikelsi man. Tai pirmi iš kart jau tik mažesnį, tai nusivilkom į gal, prisitvirtinom. O visas kitas, lauk mūsų. Un žemės, o mes laukam kraną. Nu va, tep vyručiai, gegnelis ir dykstum stauk, ten laikina, su tokia susisukom, kad nesivartaliuot niekur. Prisikabinam, o paskui persitvirtinsim visko ne. Kai bus viskas tikslu, sumatuota ir peržiūrėta dar kartą. O, parlekom gegnį, iki. Buvom kartas į tep pas mus. Kas neš su rankom, jie gali nutraukti su mašinu. Bye bye. Nu va, kaip matom, gegnaitės vietoje. Baigam įsistigauti viskon. Pagal atstumus, va, su makarona 2, su makarona viso 3. Čia dar. Tai žodžiu, visur susitumpom, kad būtum vienodį atstumą gražią. Ten įsukom toks beškis ir žains, kad neklibėtom. Amodės persukinė ton dvigubą gegin su konstrukcinės varžtas. Va, plačiom kepurytėm sutims gražiai veina kriūva ir bus ledas. Į te prasidėjai 7 darbą dieną. O vyra vis dirba ir dirba un stuoga, o rezultat nebuvo matyti. Nes lygina vainikus, lygina perimetrus. Stigavo gegnis, kas turėtum viskas teisė ir tobulanims. Ir anim pavyka išgauti va tokį vaizdėlį. Viskas įsutvarkyta. Ruošiamės dėti kaktinis. Ruošiamės šautuvus. Jėgors nesumaišys, šiandien šaudysim MPP plokštę ant stogo. Šitą N arbatinis mūsų. O mes, kon, lipam į viršų. Nu žodžiu, vakar niegi ar daug nepadarėm. Tik pradėjo varyti šlapdribską, peršlapom keurą ir išvažiavom per pietus į namučius. O iki peitų spėjom užsikelti. Biški plokštis, nes torta plokštį 2 cm, biš tokį trapištį, kur reksona atsargė labą. Nu ir čia štas va, vyručiai, veina pusėki. Vakar įveikė mūsų šaudėm. Čia buvo small accident, beiški lūžom į vėdų. Buvo atkėbyti iš punta, kui padėjau piau keurą ir lindau. Va, čia tiek turėjom uždarį gegnių galus. Ir viskas suklijauta, prišaudyta su vinukas. Taip sak, per čia paims į šaltą paliepį orą. Pro pakalėm, nes pakalėms darysės vintiliojams. Kaktų užsidėjom akar, bet niekda nelyginau, biškiai galiu, kad tai gegnių nevinuoti. Po 2-3 milus vakščio vis tai, kad ne. Na ir užlipom į virš. Čia tarps 10 cm, plėvelė irgi baigsės va čia šitas. Nes kad vintiliuotųsi viskas, čia paims orą. Esu ant stogo, kai išsikvipaut normalia. Žodžiu, to plokštį va toj, vakar vis buvo užsnegusi. Kokie 5 cm neigmusi tas buvo pridrėpti per koks 2 valons. Tai teik vakar peršlapom, kad baisu. Bet spėjom vėjim pasidaryti šitas su tau MPP špuntautą. O prišaudyta ir, o mato šitas su kabiem. Nedidelis tas kabis 5 kablis, man rodo 7 mm pločiaus ir 4 cm ilgiaus. Bet, kaip matom, laiką visai nebloga. Vakar naktį buvau vėjauta apie 15 metrų
per sekundį vės, tai galvojau, nebus nukėlį, bet ką pasirodo, viskas, kuo puikiausia, aš tas vo išsilaikė. Čia kibrikė, reiškia laiką gerą nos. Na ką, klyje atleikti savo darbą. Čia prikim, išsiput viskas, užsisandarint be jokių plyšių, be tarpų. Ar leidžiu galėti muntvai nuklyjų palikti, norėtum nevinių šaudyti. O kiek išsipūti. Čia per plokštelkę auravins išlinda, numoš iš šoną. Na, bet niek tokį. Su ragelius plokštelė pasidėti. Atsimušom lėnį, persižymėjom. Pam, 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 galės startauti. Kažko piepštas. Trečią eilį varum jo. Nu, kažko piep. Įgavus mums. Beveik visų šaudėm. Negalėm iki viršo svaryti, nes dar reklin vytelį pasiruošti. Vaizdelis nuo viršaus. Va šitaip. Visai nebloga. Va, tupinėjom jo kelint. Čia kokio antrą valandėlį mus į tas. Čia baigų pasidaryt, davėjim papildom seiną. Reik išsistorinti, nes ten, jeigu gera matysės, nežinau, pabandys parodyti šiaip. O čia tur 25S polistirolis, tai čia viršus turi išsilyginti, nes bus užkalt su dailylentim. Reik pasidaryti karkasiuką. Karkasiuką, va tokį išnešėjimą biški. Čia dar nebaigt visai ir čia dar tokiai makaroniuką susidės paleitom veičiai. Įsifrezaus lintutį dar viršau. Nu žodžiu, parodys paskiau sekundžius etapus, kas čia bus. Čia apač tas atsipjovėm po kampu pagal stogo laipsnį. Būtum nulis gražia. Stoikėkis dešimtais. Pritvirtinom dabar pavarštok. Ryto persitvirtinsim viską iki galo. Upa. Va, nudžiūvo plokšt labai gražia. Labai gražu. Lygu, puiku. Nu, žaidėm, bet kažkom prižaidėm. Tikrai, jeigu reiks lyginti stogėlį, tai laba minimalė. Bus maks kokie 5 mm, nes pats antvars vakščio iš tikrųjų aukštis. Galiu net parodyti kitur šitą vat būn. Va, pagal šniūrą čia čiankt. Nors mūsų vainiką ir perimetrą ir išlyginti, kaip sak, iki nuliaus. O čia vis tiek vat su vakščio į tos veids vienurį 5 mm. Ten toliau, va, nulis, kitur vėl kokie 4 mm, ten vėl nulis paskiau. Žodžiu, tokiai fokusą marokusą. Pa. Žodžiu, šiandieną darbų bus įvalės. Užsipleškinom tompos, pasistatėm ten stalažus. Pasidarėm čia seinelį ton. Galėsim ramidų išvažiuoti namį. Išsieptam objekt naudojam vis toks nepigius varžus. Šitas paksiukas 600. Bet tai sukas pasaka, ką plen. Turėm spaksų, turėm esvis varžtų, turėm burfą varžtų. O čia tos kabis, kur sakiau, su katrum tvirtinom plokštį. Tai sakykim, plokšti 2 cm, bet dar į plokštų lenda apie 5 cm, tai čia dar 2 su posi sulenda į gegnį, viskas prisišauna ir laiko tvirta. Gesnių skobų ten nėra prasmės iš tikrųjų naudoti, nes vis tik tai atrauksės plivelį, dėsės, kaip sak, plivelis prispaudėja, viskas susisoks į veiną kopėt, susispaus ir laikys 100 metų. O ko aš jums sakau, iki, kaip sak, iki sekundžių epizodų, iki sekundžių vaizdų, kam negaila, komentaunam, paspaudam laikioką, užprenumeruojam, nes jums tai nieka nekainau, o maniai moralinį naudą bus dėdėlį. Iki.